Sveiki, kalba Klaipėda, bet CFLKL savaitgalio kovos atvyksta į uostamiestį. Visai netrukus bus duotas startas Neptūno ir Pasvalio pieno žvaigždžių rungtynėms. Tvirtins mes pamatysime rungtynių eigoje. Kol kas geresnį startą fiksuoja būtent svečių komanda, Meniga, du taškai. Puikus taip pat žaidė prieš Nevėžio komandą. Galdikas ekipoje. Labai gražus Mirkovičiaus perdavimas. Čia į kraštą Meniga, trys taškai. Tomas Gaidamavičius minutės Perciūnas. Spaudžia į du varžovai. Gera Pasvalio komandos gynyba, bet ne iki galo. Jogėla, trys taškai. Jisa būtent trunkinėse su Nevėžiu. Jis negalėjo padėti komandai. Dabar Pujanavičius mėgė trys taškai. O tos komandys šiuose rungtynėse. Taškų badas į žaidimo Pasvalio komandoje tęsiasi ir toliau. Tu taškų Neptūnas pagavo gerą. Kedraitis. Trys taškai. Galbūt vietoje Lietūno. Galdikas. Dėjimas iš viršaus. Simas Galdikas. Janavičius. Atakuoja krepšį iš toli. Antrasis Janavičius. Trys taškis. Pasvalio komandos 12. O čia turi būti gražu, tą ir daro Amigo. Aštuntasis žaidėjo tą. Mirkovičius. Kol kas be taškų pirmoje pusėje, bet šeštasis rezultatyvus perdavimas. Bei toli pamuštas kamuolys, Janavičius su juo. Iš vidutinio nuotolio, du taškai ir pražanga. Evaldas Šaulys. Šaulys, Janavičius. Žygimantas jau atliko šešis rezultatyvus perdavimus. Jo taktiniai komandos lyderiai. Susirink savo taškus, Neptūnui galvoti apie pergalę, gali būti labai sudėtingas, Slavinskas kalba. Janavičius. Iki galo, savo palankę kryptimį pasuko Janavičius. Kamuolį priima Petrilevičius, Menigas. Perdamas Petrilevičiui, papildomas Želioniui, koks dėjimas ir Slavinskas. Palei galinė linija, perdavimas Metrikiui, šis iš toli, 3 taškai. 13.74, spaudžiamas Janavičius, klaidos išvengtas, Slavinskas. Jo, čiukas Slavinskas. Jis paverstė, perdavimas Petrilevičiui, šis nespėjo iš karto pagauti kamulio. Paskutinė sekundė, 3 taškai. Ir Janavičius, Stankevičius, atakuoja krepšį iš toli, 3 taškai. 14. Epizodas Benas Griciūnas. Klaipėdos Neptūnas trečiąjį kartą šiame sezone iš trijų bandymų įveikė Pasvalio pieno žvaigždes 99-93. Toks yra galutinis rezultatas šiuose rungtynėse.